Tai tikrai, manau, sezonas buvo pakankamai geras. Kaip pati tikrai jaučiuosi, kad patobulėjau, turėjau didelį pasitikėjimą iš trenerių stafo ir turėjau tą pačią didesnę rolę komandoje, tai tikrai labai džiaugiuosi. Aišku, nepavyko užbaigti taip sezono, kaip norėjom, bet tai yra krepšinis, visko būna. Tai tikiuosi, taisysim kiekvieną savo klaidas ir, nežinau, tobulėsim ir gal kitais metais bus geriau. Tai jo, tai turėjau didesnę rolę, ta prasme, turėjom 2 treniruotės per dieną, ko anksčiau neturėdavau. Tai dirbom individualiai, manau, tikrai šiek tiek pagerinau metimą, aišku, dar yra kur tobulėti, treniravomės ant tų skilsų ir panašiai. Ir nežinau, kažkaip, manau, turėjom gerą ryšį su komanda, pavyko susižaisti viena su kita. Ir, nežinau, sekėsi, pradžia sezono buvo tikrai gera. Tai nežinau, aišku, yra kur tobulėti ir tikiuosi, vėliau bus dar geriau. Jo, tai tikrai noriu pagerinti savo metimą iš tritaškio, žinau, kad to reikia ir visi prašo, tai tikrai bandysiu tai gerinti, aišku, noriu labiau pradėti žaisti veidų į krepšį, iš toliau ne tik nugarą, tai, ta prasme, šito irgi bandau, stengiuosi, kiek įmanoma treniruotis ir gerinti. Ir jo, tikriausiai šitie pagrindiniai dalykai yra. Aišku, visada yra kur tobulėti ant driblingo ir panašiai. Ir nesvarbu, kad esu aukštesnė žaidėja, vis tiek tai yra labai svarbu. Ir, kaip ir sakėt, norint tobulėti ir eiti aukščiau, manau, šitie dalykai yra svarbiausia kol kas, ką man reikia patobulinti. Buvo keletą tikrai rungtynių, kurios įsimintinos man. Bet manau, ne tiek, kiek man pačiai geriausiai sekėsi, bet manau, tos pačios pirmos varžybos prieš Neptūną, kada buvo surinkta pilna LCC salė, buvo žiauriai gera atmosfera, tiek ant suoliuko, tiek iš aplinkinių žmonių. Tai labai džiaugiuosi, kad tą pavyko padaryti ir varžybos buvo tikrai įdomios, manau. Pavyko laimėti tik paskutinėmis sekundėmis. Tai ir aišku, buvo pirmos varžybos su nauja komanda. Tai tikrai, manau, šios varžybos buvo įsimintiniausios visomis prasmėmis. Manau, man įdomiau yra žaisti tokias varžybas, kur eina taškas į tašką ir tokios nėra įsimintinos varžybos, kur aš ten sužaidžiau, įmečiau daugiau taškų ir kažkas wow man. Bet, ta prasme, nežinau, tiesiog galbūt sukrito metimai, komandos draugės pasitikėjo, gavau gerų perdavimų ir panašiai, tai, manau, To tiesiog reikėjo ir buvo gera diena, tai taip ir pavyko sužaisti. Kaip ir sakiau, nelabai sureikšminu tokių dalykų, nėra, kad man po to labai įsimena ilgai ir panašiai, bet aišku, labai džiaugiuosi, kaip pavyksta sužaisti geras varžybas, kaip pavyksta pataikyti ir panašiai. Džiaugiuosi, kad ir lyga šiais metais padarė tokius dalykus, kad tave pasveikina, įteikia gėles ir panašiai, tai tikrai labai malonu po varžybų tai gauti. Ir jo, bet aišku, ne tik man, labai džiaugiausi, kiek man ten pavyko laimėti, bet labai džiaugiausi, kaip ir mano komandos draugės kažką gaudavo. Visada buvau labai laiminga ir džiaugiausi už jas taip pat. Jo, labai buvo apmaudu pralaimėtus visus finalus, nes atrodo, sezonas buvo tikrai geras, pradžia buvo labai gera, net nežinau, kiek ten buvo 15-0 laimėjimų. Bet, aišku, labai daug dalykų, manau, susidėjo, buvo tikrai ilgas sezonas, neturėjom didelės rotacijos, tai gal šiek tiek jautėsi tas nuovargis gale. Taip pat, aišku, kiek ten mūsų vyriausiai žaidėjai 20 keli metai, gal ir tos patirties pritrūko, kitos komandos tikrai turėjo labiau patyrusių žaidėjų. Nežinau, manau, tokie maži dalykai tai ir susidėjo ir tiesiog, aišku, kaip LCC keletus metus egzistuojančiai komandai tai yra labai didelis pasiekimas, bet yra labai liūdna patekti į finalą ir tuos visus 3 finalus pralaimėti. Tai. Bet po kiek laiko, manau, supranti, kad tai vis tiek yra geras pasiekimas. Aišku, vis tiek yra ta nuoskauda šiek tiek. Bet ką padarysi, kaip ir sakiau, tai krepšinis vieną dieną vienom labiau sukrenta, kitom ne. Tai tas taip ir būna. Tai visada, manau, yra įdomu žaisti prieš savo buvusią komandą, nori kuo geriau sužaisti. Ir Kibirkštis, kiek čia metų iš eilės, buvo visuomet favoritės, viską laimėdavo, susirinkdavo visus titulus. Tai, manau, tas laimėjimas mums suteikė, manau, daugiau pasitikėjimo savimi, įrodė, kad mes tikrai galim žaisti su visom komandom. Ir nesvarbu, ar tai yra Kibirkštis, Neptūnas ar panašiai, manau, tiesiog tos varžybos buvo mums geros ir džiaugiuosi, kad jas pavyko laimėti. Tai labai džiaugiuosi, būdama jauna, ir žmonės rinko krepšininkės tarp geriausių krepšininkų kaip Gintarė, Kamilė ar Justė ir panašiai. Tai tikrai, manau, labai didelis pasiekimas. Nesureikšminu to, kad nepavyko laimėti ar panašiai. Labai džiaugiuosi, kad žmonės stebi, žino ir balsuoja už mane. Tai žiūrėsim, kaip vėliau bus, bet jo, labai džiaugiuosi, kad tai įvertino ir tai pavyko pasiekti. Tai aišku, svarbu. Tai vat kaip ir sakėt, kad tai žmonės rinko, tai matomai tikrai stebi, žiūri varžybas, kažkiek žino mane ir įsimena, tai labai džiaugu, labai džiaugiuosi tuo. Tai net nežinau, tikrai buvo, kad ir mokinuosi tarptautiniame universitete, turi savo Instagramo paskyrą, tikrai buvo įkėlę net ir kelis kartus, tai taip pat studentai ateidavo į mūsų varžybas, gal matydavo mane, kaip žaidžiu ir panašiai. Tai, manau, tas ir susidėjo. Galbūt balsavo, net neįsivaizduoju. Tai tikrai yra žmogus, kuris yra nuostabus visomis prasmėmis. Labai džiaugiuosi, kad turėjau galimybę su ja žaisti tiek Kibirkštyje, tiek rinktinėje. Ne tik iš krepšinio pusės, ji yra žmogus, į kurį reikia lygiuotis. Taip pat bendravom ir panašiai, visuomet padėdavo, kuo tik reikia, duodavo patarimų. Aikštelėje taip pat stebėjo, kaip jinai gerai žaidžia ir tiesiog nori tobulėti ir lygiuotis į ją. Tai tikrai buvo labai svarbu žmogus krepšinio bendruomenėje, aišku, ir dabar yra. Tai labai džiaugiuosi tokia galimybė, kad dar prieš baigiant karjerą pavyko kartu su ja pažaisti ir bendrauti. Tai žinoma, kiekvienais metais laukiu rinktinės, nesvarbu, ar jinai vyksta Lietuvoje ar kažkur kitur. Aišku, šiais metais tai ypatinga proga, kadangi paskutinis mano jaunimo rinktinės čempionatas ir aišku, kuris vyks Lietuvoje, tai tikrai labai tikiuosi, kad pavyks prikalbinti žmonės ateiti palaikyti, nes manau, palaikymas yra vienas iš svarbiausių dalykų, kuris skatina komandą laimėti, ją užveda ir tikrai tikiuosi, kad pavyks surinkti, nesakysiu gal areną, bet kad daug žmonių ateis, labai tikiuosi. Ne, tai manau, tai tikrai džiaugiuosi, kad jis vyksta Lietuvoje, kaip ir sakiau, dėl tų pačių žiūrovų. Aišku, manau, bus to spaudimo daugiau, vis tiek ateis daug pažįstamų žmonių žiūrėti ir jie stebės tave gyvai, tu juos matysi, kaip jie sėdi tribūnuose. Bet manau, tai yra ir paskatinimas dar geriau sužaisti, kadangi tu žaidi Lietuvoje prie savo sirgalių. Tai, nežinau, atiduosim visas jėgas, stengsimės pirmas varžybas sužaisti geriau, kad į kitas ateitų dar daugiau žmonių ir tikiuosi, viskas pavyks gerai. Tai sezono metu, kaip ir žaisdavom su kitomis komandomis, tikrai buvo žaidėjų, kurios atstovausi rinktinėje, tai visuomet po varžybų pakalbėdavom ir apie rinktinę, ar atvažiuos, kaip viskas bus, ką manai apie mūsų rinktinės grupę. O dabar artėjant stovyklai ir čempionatui, manau, tos mintys ir klausimai ir panašiai kyla dar daugiau, tai tikrai teko susirašyti, kalbėti su keliomis žaidėjomis, aptarti, kaip viskas bus ir tai, manau, svarbiausia bus gera atmosfera komandoje, sutarti su visomis žaidėjomis, nes tikrai bus naujų veidų, tai tikiuosi, kad pavyks su jomis susidraugauti ir viskas bus gerai. Ir taip pat džiaugiuosi, kad bus tikrai nemažai rungtynių prieš čempionatą, draugiškų rungtynių, taip pat važiuosime lygiai kelis turnyrus, Tai tikrai džiaugiuosi, kad turėsim tą pasiruošimą ir žaisim tikrai su stipriomis komandomis, kiek žinau. Tai bus svarbu geros treniruotės, geras pasiruošimas prieš tą patį čempionatą. Tikrai pritarčiau, mes visos kartu, pagrindinė dalis rinktinės žaidėjų, buvom kartu nuo pat 15–16, tai tikrai viena kitą gerai žinome viena kitos stiprybės, silpnybės, žinom, kur viena kitą galim papildyti. Ir jo pati atmosfera komandoje tikrai labai svarbi ir mes tą tikrai turėjome kelias vasaras prieš. Tai tikiuosi, kad ir šiemet pavyks tą patį palaikyti. Nežinau, priklausys nuo trenerio, kaip viskas susiklostys, bet tikrai labai tikiuosi, kad galėsiu padėti komandai ir padėsiu, atiduosiu visą save, nes tiesiog vieną kitą papildom, tai tikiuosi viskas išeis gerai. Kaip ir sakiau, duosiu 100% tiek treniruotėse, tiek varžybose, kad pavyktų laimėti ir kuo geriau pasirodyti kaip komandai.